žinokit, čia aš jiems tokį šau buvau užkūręs, kad stačiausi palapinę, viską, tarpasme, aš dar sėdžiu palapiniai, čia jie po truputį vis važinėja, tai kažkas atvažiuoja, tai kažkas išvažiuoja, nu čia žvėjai. Atsimenat, vakar vakare čia buvo tokia baltelė, tai jos va ir jau plaukia jie, va. Tai jie čia su jom plaukia, jį išmeta tinklus, po kažkiek vėl susirenka. Ir čia jie maršrutizuoja, tai aš čia sėdžiu su turistikais palapiniai, aplink mane kokie 8 jų, visi žiūri, ką veikiu, ir non-stop žiūri, tai viską susipakavau savo ramiai, tai su daug akių. Bet gal jums nelabai patinka mano kamera, kad jau išvažiuoja. Galėčiau tą patį pasakyti, kai aplinkui mane stovi kokie 6-8 vyrai ir žiūri, kaip aš apsirenginėju. Kaip daiktus pakojas, kaip viską pakojas, ar prasme, jiems čia buvo kaip koks Discovery. Nu, čia reikia priprasti prie šito, nes aš jiems neturiu ką sakyti, ką aš pasakysiu, nakasi. Nakasi tai yra ačiū arba ačiū ne, priklauso nuo kokios intonacijos tu tą sakai. Tai, nu, aš tik vieną žodį, tai žinau, nepasakysiu, kad ei, gal biški privatumo, jie čia tos dalyko turbūt nelabai supranta ir ypatingai vietiniai. Nes čia ką jau, užkampis, man dabar ten reikia traukti, tai šiandien bus tikrai lengvesnė diena negu vakar pumpavimo. Bet jo, čia jau jų pavargę motociklai, motoroleriai, matė gyvenimo. Gerai, viskas paruošta, galima traukti. Jungiam Garminą ir ruošimės į trasą. Šiandien vėliau pradedu, po 9:06, nu bet palisėjau truputį. Kojas biškį pasimasažavau su alkūne, įspaudžiau raumenį, kad atpalaiduotų. Tur. Ok, go. Parodysiu bičiuliai, per kokias džiunglės vakar naktį teko čia atvažiuoti ir kokius kelius, kad pasiektą vandenyną. Wow, wow, wow. Nemenki. Juokai su tokiais aštriais akmenim. Čia net nelabai gal važiuosis. Nusileisti. Ups, techniniai nesklandumai. Jo, tai per čia va. Tokiais aštriais akmenim bliamą kapojau vakar naktį, bet jau toks buvo desperadiškas jausmas. Kad greičiau pasiekt vandenyną, nes temsta labai. Nu va, jau bus galima važiuoti. Tai va, dabar taip pasikalatosim apie 1,5 kilometro. Nu kilometrą, paskui jau biški gerėja kelias. O už 2,5 kilometro jau neblogas keliukas. Bet sakau, va čia tai jau visiškai local. Karvė buvo kažkokio. Vakar akys jos žibėjo su mano šviesa. Ir vakar tai varau, tamsu jau, su šviesa atvažiuoju, čia kaimelis, sėdi vietiniai ratukų, į mane visi perskreipė, pasižiūrėjo, turbūt galvoju, what the fuck, kas čia vyksta. Nu bet ką, teko veikti rimtą perėją, kad čia atvažiuot. Čiau, šai. Čiau. Ta prasme, čia nais, pirmą kartą taip matau,
duobės užpildo. Pala, pravažiuosiu gal dar vieną vietą. Nu žodžiu, nematau, bet jie duobės užpildo čionai su senomis baterijomis. Įsivaizduokit. Hai. Iššoksiu į plentą, jaučiu. Pasidepsiu rankas. Rankos jau kur kas geriau jaučiasi. Tai šausiu kremu, kuri gal pavyks visą ranką normaliai įdegti. Bet jie čia patys tokį kelią pasidarė, nes suprantat, kai prasideda stiprus lietus, tai čia viskas patvinsta. Tai jei net akmenis, tai čia niekas neįvažiuotų ir neišvažiuotų iš tos gyvenvietės. Tai jiems dėl to reikia tokių, va būtent, aštrių akmenų. Ir daug jų. Let's go, let's go, let's go! Ram 6, ant sulutės 39. Šiandien rimta dienelė. Labai. Tai tik va leidžiasi nuo kokio kalniuko, iškart gaudo oro. Va ką reiškia minti palį pakrantę. Nu aišku, čia nais nėra visiškai pakrantė, bet čia nais va šalia jau Indijos vandenynas. Ir kažkaip aplink pakrantės mažiau debesų ir tada saulė jau taip plieskia, kad degina. Jo, visi mane myli. Aišku, vieni pypsina, nes jiems įprotis. Tipo, aš atvažiuoju atsargiai. Bet kiti pypsina, kaip Lietuvoje pyp, liuksus iškiša. Ir daug labai tokių. Tai palaikymas yra. Tik saulė manęs nelabai palaiko. Gerai. Girdit? Prasidėjo truputį lygesnis kelias, tai galiu atsipūsti truputį. Aišku, temperatūra ta pati, 39 ant saulės, bet vėjukas yra, kuris turbūt koksai gal 35-7, tai čiučiut gaivina. Ir man į kaktą pučia, biški stabdo mane, bet to pačiu gaivina. Bet nežinau, kelintadienį šiandien. Galvoju, kodėl nedaug mašinų, motorolerių. Bet gal dėl to, kad mažas kaimelis. Dar juk ne savaitgalis, ne? Atrodo. Protarpiais vandenyną pamatau. Bet to, kad tiesiog priejimo nelabai daug yra vietų, nes arba tai va tokie namukai sustatyti, arba kažkokie ryžių laukai, arba karvių laukai. Aišku, paieškojus galima atrasti privažiavimą. Bet kas su juo problematiška, kad smėlis labai šlykštus. Tu išdžiūsti ir jisai ant tiek prilipęs yra, jį reikia nusiplauti tiesiog. Tai va vakar naudojau techniką, kad tiesiog to vandenyno vandens biškį butelį prisisėmiau. Ir kai jau palapinę mėgoti, kojas vandenį nusipyliau ir tada jau smėlis nuėjo. Nes taip tai su rankom nusivalyti. Beveik neįmanoma.
čia tai jau labai į turtingų rajonėlį važiavau. Tos visos šventikrėlės, tai čia rodo, kiek turi pinigų, kiek gali sau tą leisti. Mažai kas turi tokią savo šventiklėlės kieme. Čia jau prabangos dalykas. Užsukau į vietinę kavinukę. Jei galima taip sakyti, labiau gal valgyklą čia nais. Nu, per Google Translatorį galėsite išsiversti, kokia čia patiekalai yra, bet aš pasakau tiesiog chicken ir no spice. Viskas. Nu, kiek duodas procentų, kad užsikrovė? Aš jau pramyniau ant saulės, tai pasakysiu, kiek pramyniau ant saulės. 3 valandas 35 minutės ir visą tą laiką buvau palikęs krauti nuo pat nulio. Opa, 20%, neblogai. 20% tai yra truputį daugiau negu pilnas mano telefono įkrovimas. Tai nuo 0 iki 100%, 20% šito powerbanko tikrai užtenka, tai neblogai. Tai šiandien dar turėtų dar kokią 20% kapsėti, nes dabar tik tais pusė 2 dienos. Čia vietiniai susidomėjo, kas vyksta. Va, šalia ir motorolerius galima rasti prie stalų. O laptopą čia padėjau krauti. Tai iš tiesų ieškau ten, kur galėčiau pasikrauti. Ne visur būna, bet būna tų vietų. Gražus sėdynės. Iš tiesų tai labai minkštas, nes ant tiek suplyšusios. Ir mano pavargusiam užpakaliui labai gerai. Jo, jau kelinta penkta diena minimo, bet dar vis skauda užpakalį. Nėra taip, kad negalėčiau sėdėti, bet skauda dar. Dar biškį reikia laiko. Dar reikia laiko. Plius prakaitavimas irgi neprideda gyjimo, nes jis tiek nusitrina. Okay. Kur ryžių? Okay. Chili. Thank you. Nu va, pasakiau tiesiog chicken ir va, išdėliojo viską. Žovės, riba ir kulšelė, ketvirtis. Ryžių. Trim žmonėm. Cool. Čia reikės kokią valandėlę pasisėdėti. Nes ką atkreipiau dėmesį, tarp pirmos ir kokią pusę 3, va tokią gerą pusantros valandos per pietus pati kaitriausia saulė. Va jeigu ją kažkur išbūni, biški vėsiau, tai visai neblogai. Ir šiaip reikia laptopą pasikrauti. Turiu powerbanką laptopui, bet jo dar neliečiu. Ai, galvoju, geriau čia pasikrauti. Nes dabar jau beveik tik 7% belikę, bet neblogai sekasi vis kažkur pasikrauti ir saulė gerai kapoja. Tai kas liečia elektrą, elektroniką ir net interneto ryšį, tai tikrai nenusivylęs. Interneto ryšys realiai bet kokiam kaimelį neblogas, o čia matėt, kiek kaimelių yra. Va, tas super. Tai tas 4G beveik visur, kol neįlindi ten kažkokias džiunglės, bet ir ten būna 4G, tai viskas super dėl to. Neturėčiau turėti techninių problemų su vlogų kelimu. Gerai, ragaujam. Skanu. Aišku, gal atrodo tas kartais sanitarinės sąlygos ne pačios tokios gražiausios, kai musės aplinkui skraido, šalia motoroleriai stovi ir pati virtuvė tokia atrodo tikrai neeuropietiška, bet tokį valgai atrodo valgai tą tokį tikrą maistą. Tokį naminį maistą ir skanu, tikrai. Tai su maistu viskas yra gerai. Aišku, jie mėgsta aštriai, tai kas mėgsta aštriai, tai Indonezija tada jūsų šalis. Bet aš aštriai niekaip negaliu, tai visą laiką turiu pabrėžti, kad no spicy. Ir dar pabrėžti no. Tada supranta jie. Bet šiaip maistas, kiek teko visur valgyti, tai tikrai skanu. Kažkur kažkas gal biškai kitoks prieskonis, ypatingai gal sriubų. Bet šiaip tai super.
Aišku, tik gal tada Indonezija ne jūsų šalis, jeigu nepakeliate karščių ir drėgmės, nes... Nes jeigu nepakeliat karščių ir drėgmės, tada reikėtų keliauti į kokį... Suprantat, labai įvairiai priklauso, kurioje tu vietoje esi Indonezijos. Aš pavyzdžiui, kai Bali saloje gyvenau Ubude, Ubudas pats centras salos. Tai ten visą laiko 23 ir maksas. Ir kažkaip komfortiškai jautiesi, o paskui va nuvažiuoji pakrantę. Ir va tenais idealios sąlygos tokios pačios kaip ir čianais va. Saulė plieskia 39 ir visas degi, tai labai priklauso, kurią tu vietą rinkiesi. Žinoma, drėgmės tai turbūt neišvengsit, visur bus plius 80%. Nu gal ne 23, bet kokiu atveju ar vidury salų yra vėsiau negu pakrantėse, tai keep in mind, jeigu kažkas čianais keliausite. Kyla vėjas, gali vėl lietučių paduoti. Gerai, tas lietus tikrai atgaivina, o problemų tai nesudaro. Bet karvės kokios kūdos, eina savo. Visiškai čia. Jokios mėsytės. Laiveliai žvėjų pakrantėj prišvartuoti. O, laukia manęs. Topas prie kompanijos parduotuvės darbuotojų. So you speak English a little bit? No, speaking English. Yeah. Speak Indonesia. Hi. Where are from? Lithuania. Europe. Europe, yes. Europa, right? Europa, yeah. Wow. I'm Belgia. Belgia? Portugal, Ronaldo, gila. Anna, Croy. Argentina. This is Croy. Croy? Beautiful. Yeah. Beaches are very nice. Ocean. Yeah. Mandiri big beach? No, this way. Accommodation? Yeah, I'm going around Sumatra. Oh. How about Corona? So Europe, no problem? So-so. So-so. And in here, it's problem? No. No problems. Smoking? No. No smoking. Sorry. No problem. What's the name? YouTube you? I can show you. Okay. YouTube. Okay. What? Here I subscribe. Yep. How Rimas? The first one. Yep. Whoa. That's me. You good? I'm trying. Why? Subscribe, man. Thanks. Okay. Wow. Nice. How Rimas? That's my name, Aurimas. Oh, yeah. Yeah, that was yesterday. Yeah. I uploading daily. Oh. Where? But I'm vlogging in Lithuania language, not English. Okay, ciao guys. Okay, good luck. You. Yeah. Nice to meet you.
Adios. Jo, kalbos barjero yra. Nu, bet aš stengiuosi pagal juos šnekėti, nes realiai jie sakinių nesudėlioja ir nesupranta, jie tik žino vieną kitą anglišką žodį. Tai tada ir tu, ir aš bandau prisitaikyti, irgi tada jau šneku nesakinėjus, o tenais po vieną žodį kažką ten. Sumatra, around Sumatra. Jeigu dar pridedi gestus, tai visai gali susišnekėti. Jo, ką aš pastebėjau, tai reikia visą laiką stengtis prie pašnekovo derintis. Tai ten, pavyzdžiui, kokioje Skandinavijoje, tai gali drąsiai, greitai šnekėti. Aišku, tu daugiau priversi klaidų, bet skandinavas drąsiai supras, ką tu nori jam pasakyti. O pavyzdžiui, atsimenu, va, kaip keliavom su Jugo ir kai šnekėjau su Darko, tai Darko sako, realiai aš tave vienintelį suprantu, ką tu šneki. Sako, darė naldą truputį, o Rytį ir Ignelio, tai sako, aš realiai jų nesuprantu, ką ten šneka angliškai. Jie gerai šneka angliškai, bet jie, ta prasme, jie per gerai šneka, jie labai, ta prasme, pakankamai fluently. Ir Darko jau yra sunku suprasti, ką ten nori pasakyti, nes jie naudoja kažkokias mandresnes frazės ir jau kitam žmogui, kuris lyginai moka anglų, tai jau darosi per sunku. Tai aš atsimenu, kai su Darko susitikau pirmą kartą, taip įvertinau jo anglų. Ir tada pats tu bandai taip laužytai šnekėti, kad jisai suprastų. Ten net kartais ir... Oi. Kartais ir visai netaisyklingai šneki angliškai, bet todėl, kad suprastų žmogus. Tai va čia nais jau, sakykime, toksai jau... Hai. Hai. Toks jau čia maksimalus anglų sulaužimas šnekat Indonezijai. Nesakau, jie žino pavienį žodžius, tai kažką jam išaiškinti, paklaus, pasakyti, taip turi įdėti prakaito. Nu ir plius čia Sumatra, nėra turistinė sala. Balyje tai tikrai tokios paprastos anglų kalbos kiekvienam užtenka ir kiek... Rimtos bangos. Galvojau čia kažkur stovyklaut, bet žiūriu, kad čia visas žvejų miestelis, kaimelis. Tai čia rytoj ryte jau matau, kas dėsis. Vėjas irgi toks nedraugiškas. Lema, nežinau, ką daryti. Tenais pagrįžus yra kaip ir nieko paplūdimys, bent taip atrodo pa Google Maps'us. Arba toliau bandyti važiuoti. Dilema. Ranta. Na štai, pavažiavau 2 km atgal, nes prieš tai tenais buvau už to iškišalio. Ir, nu, radau, aišku, nešvarus, nė tragedija pagal jų standartus, bet pasistatyti palapinę tikrai galima kažkur. Bangelės tai rimtos, vėjas rimtas, tai bus nelengva statyti palapinę. Gal biškį palauksiu. Čia vaikučiai žaidžia futboliuką. Visi šypsosi. Tenais masovkė, nes ten pagrindinis paplūdimys. O dar užrašas pastatytas. Labai daug visokio maitinimo įstaigų. Bet aš jau iš ten pabėgau. Gal va kažkur nusimėsiu.
ne pats paprasčiausias pastatymas, bet turėjau ir sunkesnių. Šiaip tvarkingai visai. Gal dar įsitemsiu tuos likusius. Bet čia klausimas, paskui gal po valandėlės jau aprimstas vėjas ir nebereikės čia stresuoti, bet po valandos bus tamsiu, tai jau bazę dabar turėjau susitemti. Kaip ir okei. Kas gerai, kad šitas vėjas smėlio nepūsto. Tai tas good. Nepripūs man. Kartais koks vienas kitas purslelis ateina, bet smėlio tai ne. Gerai, galim pasikrauti daiktus. Ai, beje, užkrovė baterijos powerbanko 30%. Tai visai neblogai. Nu, jau viduj apsistačiau dar čianais tokiais dviem rasgaliais, nes blema, aiškiai, viena kita banga tai pakankamai tikrai ir tai atriedėjo. O nesinorėtų man čianais taip. O, krabas. Kur tu čia lakstai? Nesinorėtų man paskui paskesti. Aš turiu dar vieną metrą atgal, bet pasižiūrėjau per vindį. Per valandą dvi pakris vėjas. Tai turėtų ir bangos aprimti, manau viskas bus okei. Nu, jei ką vyks evakuacija, nebe pirmas kartas, kaip dinoji beveik. Nu, šiandien rezultatai. Įveikta 94 km. Ir sukilimas 481, tai normaliai. Nepersistengiau, nu, greitis pakrito vien dėl vėjo priešinių. Bet šiaip, okei. Drėgmė tai maks. Jaučiu koks 95%. Nežinau, bet žiauriai daug. Nes ta tokia drėgmė pučiasi nuo vandenyno ir teko užsisekti, nes kitaip eina ir toksai tu pusiau limpantis, pusiau sūrus, grinai, ir net tu nejauti, kaip tas ateina, bet paskui su laiku žiūrai, kad tavo visi daiktai tokie apsinešė, tai užsegiau biškį, palikau mažą tarpą, kad biškį oro duotų ir viskas. Aš vis tiek va taip pamėgau. Aš taip atsigulu, nuogas, nu dabar mes su apatiniais ir taip užmiegu viskas. Kad geriau užmig dar ant šono pasiverčiu ir viskas, koma. Jokio miegmaišio, miegmaišis va, tiek kiek aš jį naudoju. Bet būna anksti ryte, kokią 5 ryto norisi prisikloti, prasme, čiut užsidengti save. Bet čia nakt miegosiu su rūbais, nes toksai lipnutis aš, tai galvoju ir to ryte išsimaudysiu, tai taip jau gavosi. Tai tiesiog sumaikė miegosiu. Turėčiau greit atsijungti, bet iki to turiu dar šitą vlogelį sumontuoti. Ir rytoj laukia vėl virš 1000 metrų sukilimas. Tai bus vėl perėja. Gal nebus tokia žiauri, bet bus ką veikti. Tai reikia man dar magnio ir kalio nusipirkti. Tai čia turėčiau rasti supermarkete. Ten turi tokį vaistų skyrių nediduką. Tai kažką rasiu. Ir viskas, kol kas viskas gerai, 5 kelionės diena įveikta ir jau beveik turim 500 km sąskaitoj. Po truputį. Buvo prie, ne prie, o Krui miestelis. Pajudėjau va, 94 km. Tai po truputį prasideda pakrantė link Sumatros šiaurės. Ir jau gražiai dėliojasi mano taškai nakvynės. Tai va, 1, 2, 3, 4, 5. Šeštas kažkur čia bus. Tai va, sunkiausia dalis bus va šitą perėją. Manau, paskui vėl į pakrantę. Tai va, bičiuliai, ačiū, kad buvot. Bandysiu kovot su drėgme ir susitiksime rytoj. Čiau.